Ekologiški, ilgaamžiai, įvairių stilių ir išmatavimų mediniai kriautės langai įtiks net išrankiausiems. Kriautės langai – jūsų namų akys į pasaulį. Daugiau spalvų, daugiau aktualijų, daugiau straipsnių kiekvieną penktadienį. Laikraštis Tėvynė su meile į kiekvienus namus. Prenumerata www.laikraštistėvynė.lt. Jei jūs skuba tarilinoje, ar vaišinotės prieš tai, jau geriau pasūkstės zamų, jis parimeš namo tikrai. Numeriukas! 5-1, 5-1, 5-1. A dabar žojas, 5-1, 5-1, 5-1. Vasarą su tėčiu kartu vykome į žvejybą. Su tėčiu buvo labai smagu. Aukščiau, tam meškė, kiek aukščiau. Nereikia tos rankos, aš supratai. Nu, ką tu čia darai, sulinkęs? Aš nervuoju, tėk. Aš nervuoju, aš nesirvuoju, aš nervuoju, aš nesirvuoju. Aš nervuoju, aš nesirvuoju. Fizinis smurtas neauklėjimo priemonė. Kiekvieną gyvenimo dieną tu palieki įrašą savo vaiko atmintyje. Kelkis, mažytė. Tik nepavėluok vėl į mokyklą. Aš skubu. Nepriežiūra – taip pat smurtas. Kiekvieną gyvenimo dieną tu palieki įrašą savo vaiko atmintyje. Psichologinis smurtas – neauklėjimo priemonė. Kiekvieną gyvenimo dieną tu palieki įrašą savo vaiko atmintyje.